Sveiki, bičiuliai, šiandien esame prie ežero ir ką, prasivalėm vietą su šukom, britkelnėm ir kajaku, karočiu. Uodai ėda, kapoja, ar to vandenį ir ant kranto tas pats. Tuntui spiečiai, belia kokie. Ni žvakės niekas nepada, ni bensas. Tai va, pasidarėm startinį užšėrimą santykiu. Vienas žirnių ir vienas seno pašarą. Įsidėjom, nežinau, plūdarą į vandenį. Matom, žuvis jų šokinėja ir ką, ir bandysim čia sėdėti per naktį ir visą savaitgalį. Tai vat. Penktadienio vakaras, šeštadienio vakaras, nu, ir realiai dvi dienos. Tai va, nu ką, bandysim gaudyti čia karšis. Startin šėrimas taip atrodo. Čia nebestartins, jau kažkelintas startinis. Antrą parą klebėsim. Tikimės, na tikrai, nemažu žuvies čia sulaukti. Nu ir nereiktų galbūt galėti tą pašarą, šušaras čia greitai išdaužo jį ir nebelieka. Ir užsimaišysim sekančią partiją. To jau savo kiberą atlaisins. Šį kartą pašarai naudosim štai tokius jaukus. Tai VDA Filipė Karoja Turbo. Tada Carp Master Big Fish'as. Kad na, pastambinti jauką ir tiesiog kad pritraukti didesnį žuvį. Šitas yra jaukas skirtas. Jei pamaišysim su universaliu. Tada prie priedų bus šiek tiek gyvų. Na, čia supakuota mano suvakumuota. Šiaip čia atsigaus šitie visi dzikūnai, jis eis viskas bus normaliai. Tai va, raudonų dzikų dėsim, tada raudonus skęstančių džiuvėsių vadai, karamelės skonio, tada kanapių šiek tiek paįvairinimui ir bioaktivatorius, kad viskas suaktyvinti matylių skonio. Ir kukurūzį. Tai va, visą šitą ūkį susimaišysim ir čia bus dviem žmonėm maždaug parai su dugnine pažvejoti. Jos buvo švarios, tai nebereikia tų dzikūnų plauti. Eikite su žiemą. Tai nežinau, kas temperatūrimo reikia būti. Birus per tris drėkinimus tokius, daug įvairių detalių, raudoni džiuvės išsiskiria, kukurūzai, raudonas pinkas, nu toks pasaka, bombinis. Tai va, su tokiu ir gaudysim. Jie kainuoja pusantro litro? Litras kainuoja 8 eurai. Tai va. Ir šiaip labai apsimoka, daug labiau apsimokiau negu pirktom dėžutėm, nes dėžutė yra gal kai 50 iki 50 gal miligramų, sakyčiau, gal net mažiau kaip 25. O kitau tam mažiau už 5 eurus paduoda pusę litro, tu tą pusę litro, nežinau, naudosi belie kiek. O už 5 eurus nenupirksi dėžutėmis tiek daug tokio didelio kiekio. Jo, dabar tik nekirsk. Не термич. И темпевала. И рнусь с татом 10 минут. И шлуким. Все, кабля нет.
šitoje vietoje, tik jis klausimas trūko. Jo, visi pavadžiai. Gerai yra turėti atsarginį pavadėlį susirišus ant tokio. Aš naudoju tokius fomkus, jūs naudokit kokie jam patogus. Bet kad vat reikalingas daiktas, tai 100%. Kiek įbimas einat, nebesinorit ten raišiotis. Kuršiukas. Atrodo neblogs. Reikti tokio. Ko čia? Sumalk. Ačiū ten. Tik su plaštakinis. Jis kuršiukas. Geras, geras pakavot. Džiagur lygo. Tuodės. Mes vizu. Ir suvadinti atidas kanalą, ne Gabrielį Ser, o Lebelį Džiagur žiūrėjus. Tu atrodai, žinai. Pagaudysim į vakarą. Turėtų atplaukti. Pasitaiko ir va tokių, tokių net nemetam į skiaurę, iš kart paleidžiam plaukti ir gyventi. Nu, standartinis. Tai kažkiek tokie, ką žinau. Būna pasitampo tokie, jėgos parodo šiek tiek. Smagus, smagus. Aš atavau gal ant žemos nusipirk diperį. Ten yra tas paledinės režimas. Eina grėžia skylės. Ir su tais balansyrais daužai. Ir gali tada pasiekti didesnius ežerus, pavyzdžiui, drūkščius. Ten žvėjas nežūs. Drūkčios. Eini su to holoto grėžį. Spaudi žiūri. Yra, žaidi. Yra, varai toliau. Surogiam karočiu ir turgojim. Mane pirma. Žemyną, bet būna baisi šalta. Mes esu draugų pivarimą fizą čia dar. Nepraeitą žemą, gal užpraeitą. Ai, tu lakai, visą šalį, blėt, rankos be proto šalo galūnės. Nors jau su pirštinėm normaliom nusipirkėti, gal morfino, ai, lakai. Pražiau 3 valandas ant ledo prabaukęs, 3-4 valandas, 2-2, su viskas baigti. Reikia viniotis, nežinau. O va pirštinės būtų šildoma, žinai, zveikis. Dar, va, išeini laužą pakuriu. Pasišildo ir baterijas išgėrė. No. Atsičiūkinė ir vėl. Bet jeigu pirštinės būtų šildomas ir kojinės šildomas, paaiškinėčiau, reikia atsisiūsti elektrinės, tai pizda, orė, žinai. Aba. Nu ką? Už tuos draugus, kurie į žvybos vietą alaus atneš. Labai gerai. Turim ką atsigerti, turim užkandos. Viskas čiki piki. Dar net susikombinavę viską, va, pažiūrėk. Viskas žalia. Viskas žalia, viskas dera. Sakau, neblogi tie raudoni dzikūnai. Nu, tokios... Tokios porcijos. Nemažas. Matei?
Normal. Dai. Jėsas, tik čia. Nu, koks grožis. Prašom. Ačiū. Kas pakilęs? Ežeras. Nu. Gal čia visą laiką toksai būna? Bejoju. Nes, nu, matai, žolės suaugė, o vis tiek jas turėjo, žinai, sudygt, nu, užsisėti. Po vandeniu neužsisėti. Nebuvo čia jau. Nu. Taikyt, kad ilgis būtų geras ir tie. Taip. Viską ten tvarkingai, jūs tik pasidarėjau. Visą žveibą žvejausi, nebus jokių bedų. Taip. Labai smagi sistemėlė. Tai va, dabar kažkur po dešimtos biškelį užsidėsim boilius ir paliksim iki ryto visas sistemas. Boilį bus traperio, pop-upai, 10 mm, vaisinis skonis, raudoni tokie gražus, tai vat, prilupomės tų čia karšį dabar, belė kiek buvo užtraukęs keurė, mirtis ant žodžių, kiek čia to žuvies, tai va, uodai kapoja, matot, neįmanoma net kameras nulaikyti, vienoje vietoje ranka ėda kai velniai. Nepadeda nei žvakės, nei smilkalai, nei purškalai, karoči, ką nori, daryk. Tai va, užsimėsim boilį ir eisim pagulėti iki ryto. Tai va, taip atrodys boilio sistema, pats boilis su kabliu ant pavadžio, švinas 10 cm nuo dugno ir daugiau visokas šeriklą ir taip toliau. Viso, šveičiam į vandenį, užsidėsim signalizatorių, paliksim
Nes nebeįmanom, nebeįmanom čia sėdėti. Uodų milijardas. Labas rytas, sėdim po tento ir pliušė lietos. Praeis šitas debesėlis, nu ką, sėsim prie dugninių. Tai va. Dabar kažkur apie 4, tarp 4-5. Tai va taip. Ir pliušė. Tikimės greitai nustos. Nupliušė lietus. Per lietų nežvejojom, varėm pagulėti dar, palsėti. Tai vat, rytinį kibimą kažkaip praleidom dėl oro. Kažkaip nesinorėjo ten labai lydytis, žuvies vis tiek pagavom. Tai ir va. Kas čia dar? Nu va, liko paleis žuvį, nes dabar jau kažkur apie 9. Ir viskas, dar pasversim porą bigfišo, kiek jau ten sveria. Pažiūrėsim, kokia jau čia masė, storis, plotis, ilgis, aukštis. Ir viskas. Pizdėts, kiek čia žuvė. Kylas 100. Karšioks. Viso. Kokiu tokiu. Didėjį jau paleidom. Ir visas šitas keliauja atgal. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.